Pirmosios pergalės ilgai laukti nereikėjo. Koks jausmas jie iškovojus? Nu, iš tikrųjų reikėjo laukti, nes praeitą sezoną sunku buvo, tai sunku dar patikėti, bet tikiuosi bus ne paskutinė. Ir tikiuosi toliau žengsime pergalingai. Nors Kiborgai kaip ir neturi trenerio, tačiau na, žaidžia labai gražų komandinį žaidimą su daug derinių. Kaip pavyksta na, vis dėlto išlaviruoti tai? Na, iš tikrųjų, ilgai žaidžiama kartu. Trenerio tikrai prireiktų, bet profesionalų treniruotis bandome, labiau patyrę žaidėjai bandome kažkokius derinukus parodyti, bandome juos daryti. Man atrodo, dar tikrai savo potencialą neparodėm. Šiandien trūko pagrindinių kelių žaidėjų. Ir derinukų tikrai galėtume padaryti daugiau, bet kai įsižaisim, man atrodo, tikrai žaisim dar geriau. Pasiekus pirmą pergalę, galbūt ir žaidėjų daugiau prisijungs prie jūsų. Reikia tikėtis. Šiandien buvom sutinėjęsi, praeitį kartą vėl sutinėjęsi, tai yra keliai traumuoti. Kiti keliavo, tai tikiuosi grįš ir prisidės prie mūsų. Praėjusią savaitę minėjai, kad komandai trūko susižaidimo, trūko treniruočių, kadangi jų dar nebūta. Kaip per savaitę, ar pavyko padaryti kažkokią pažangą? Ne labai turbūt, kokia ši pažanga, čia tik atgal. Ne, tai šiandien dar mažiau žaidėjų, nes traumų atsitiko. Bet tai normalu, sakau, pirmos trys varžybos visą laiką tokios būna pas mūsų kiekvienais metais, tai čia nieko nepakeisi. Bet, nu, greitai trauksim siurprizą gal. Sakau, jeigu NBA lokautas nesibaigia, tai jau prisivešim vieną žaidėją. Čia žada atvažiuoti į Londoną, tai... Gal išduosiu paslaptį kas? Ne, dar nesakysiu, kol dar neatvažiavasi. Nuo ko pritrūko vis dėlto šiandienos varžybose? Pataikymų, labai tragiškai pataikymų. Kur ten važiuoju? 3.0, 2.30%, baudas 27, tai šakas ir kas geriau pataiko. Tai, nu, tai va, ieškom dabar tokių šiandien kaip šakas, gal pasimsim. Taip, baudės ne visi pataikom. Ketinot priekinę liniją sustiprinti, taip? Nu, žiūrėsim, kas gausis. Visų reikia stiprintis. Iki priekinės linijos, reikia žaidėjų. Nu, žiūrėsim.